Būkite pasveikinti Lietuvos futbolo rinktinės gerbėjai. Būtent rinktinės, nes šioje apžvalgoje žvilgtelsime į tuos 17 užsienyje žaidžiančių Valdo Urbono pasirinkimų būsimai pasaulio čempionato atrankos pradžiai. Pradėkime nuo vartininkų grandies ir praėjusiais metais pagrindiniu tapusio Tomo Švetkausko. Pretendentas į geriausio praėjusių metų Lietuvos futbolininko titulą, visą sezoną buvo ryškus pagrindinis Belgijos Lomel klubo vartininkas, tačiau prieš mėnesį jo darbotvarkę sustabdė teigiamas COVID-19 testas. Pati liga jokių komplikacijų nesukėlė, Tomas prieš dvi savaites grįžo į treniruočių procesą, jau buvo registruotas dviejoms klubo rungtynėms, tačiau į aikštę nežengė. Jo atstovaujamas Lomel paskutinėse dviejose rungtynėse iškovojo pergalės. Iš pradžių 2-1 buvo nugalėta Briugės jaunimo komanda, o po to 1-0 Westerlo. Šį pergalę turnyro lentelėje Lomel ekipa kilstelėjo į trečią poziciją. Dabar nuo galimybės prasibrauti į Belgijos elitą Lomel trūksta vos 5 taškų. Valdo Urbono kvietimo sulaukė ir Italijos serija B lygoje žaidžiantis Marius Adamonis. Salernitana klubo vartininkas vasario pabaigoje ir kovo pradžioje gavo šansą. Jis žaidė trejose rungtynėse iš eilės ir nepraleido nei vieno įvarčio. Nepaisant tokio rezultato, treneriai nusprendė Marių vėl pasodinti ant atsarginių suolo, o Salernitana dar trejose rungtynėse išliko sausa. Likus 9 turams iki sezono pabaigos, Salernitanos klubas su 48 taškais yra ketvirtas. Iki garantuotos vietos serija A šiai komandai trūksta 2 taškų. Komandos negelbėja ir tai, kad jį jau 6 rungtynėse nepraleido nei vieno įvarčio, tiesa, net 4 nei vieno neįmušė. Trečiasis Lietuvos rinktinės trenerių dėmesio sulaukęs vartininkas Ignas Driomovas žaidžia A lygoje, tad pereikime prie gynėjų linijos. Po 3 savaičių pertraukos į antrosios Bundeslygos čempionatą sugrįžo Mindaugo Palionio atstovaujamas Regensburg klubas. Jis 1-2 nusileido Greuther Fürth klubui, bei turnyre nukrito į 13 vietą. Jau įprasta, kad lietuvis liko ant atsarginių suolo. Pergalingai iš Škotijos antrojo diviziono turnyro po savizoliacijos sugrįžo Dunfermline ekipa su Vytu Gašpuičiu. Dunfermline 1-0 nugalėjo Morton ekipą, bei turnyro lentelėje pakilo į antrą poziciją. Gynėjas iš Lietuvos aikštėje pasirodė 89 minutę. Labai svarbią pergalę Vokietijos trečioje Bundeslygoje iškovojo Werdingen klubas su Edvinu Girdvainiu. Werdingen nutraukė 6 nelaimėtų rungtynių seriją, bei 4-0 sutriuškino Mepen ekipą, o čempionate pakilo į 16 poziciją. Pats Girdvainis dėl šoninio kelio raiščio įplyšimo praleido jau 7 rungtynes. Tiesa, lietuvis jau pradėjo treniruočių procesą, veikiausiai tai ir lėmė, kad Valdas Urbonas jį įtraukė į rinktinės kandidatų sąrašą. Rolandas Baravykas su Kukesi iškrito iš Albanijos taurės turnyro. Kukesi 0-1 nusileido Teutai, lietuvis žaidė visas rungtynes. Saugų grandies pristatymą pradėsime nuo Domanto Šimkaus, su juo situacija keistoka. Pats futbolininkas nuolat žaidžia ne mažiau nei 80 minučių, tačiau jo Kfar Sabos HPL klubas ir toliau negali nutraukti nelaimėtų rungtynių serijos. HPL čempionate 1-2 nusileido Jeruzalės Beitar ekipai, bei taurės turnyre 0-3 po pratesimo pralaimėjo Afulos HPL komandai. Kelias rungtynes dėl galinio raumens traumos praleidęs, Voždovats saugas Justas Lasickas sugrįžo į rikiuotę. Deja, jo sugrįžimas buvo pažymėtas pralaimėjimu 1-4 Cervenai Zvezdai. Lietuvis žaidė visą antrąjį kėlinį, o Voždovats turnyre lieka 11 pozicijoje. Ukrainoje Donato Kazlausko Lvovo klubas paskutinę savaitę nežaidė, tad ir iš turnyro lentelės dugno nepakilo. Donecko Olimpikas su Danieliu Romanovskiu patyrė 5 pralaimėjimą iš eilės. Šįsyk Olimpikas 0-2 nusileido Aleksandrijos futbolininkams. Lietuvis pagaliau buvo sugrąžintas į starto sudėtį ir aikštėje praleido 90 minučių. Per šią dvikovą Romanovskis susidirbo geltoną kortelę, jo atstovaujama komanda iš 8 pozicijos nukrito į 9. Modestas Vorobjovas su Arado Uta 0-1 pralaimėjo Bukarešto FCSB komandai. Lietuvis žaidė iki 86 minutės, o kiek anksčiau prieš keitimą užsidirbo geltoną kortelę. Po 3 pralaimėjimų serijos Uta čempionate yra 10. Itin pozityviai nuteikė Vykintos Lipkos paskutinis pasirodymas. Į 9 poziciją pakilusi jo atstovaujamas Smirnis paskutinėje dvikovoje 1-0 nugalėjo Panetolikos futbolininkus, o vienintelį įvartį pelnė 85 minutės aikštėje praleidęs Vykintas Lipka. Turkijos čempionate tašką iškovojo Arvidas Novikovas, o jo atstovaujama Erzerum komanda čempionate lieka 19 ir lenkia vos 2 varžoves. Paskutinėse nulinėmis lygiosiomis pasibaigusiose rungtynėse Lietuvos rinktinės lyderis žaidė nuo 60 minutės.
Deimantas Petravičius su Agilas ekipa Ispanijos tercera divizione iškovojo dar vieną pergalę ir tuo pačiu užsitikrino vietą kovoje dėl patekimo į sekundą be pirmenybės. Agilas 1-0 nugalėjo Totanos Olimpiką. Į puolimo grandį Urbonas iškvietė kurį laiką rinktinėje nematytą Nerijų Valskį. Pastarajam sezonas Indijoje baigėsi prieš kelias savaites. Jo atstovaujama Jamšedpur ekipa reguliariajame sezone liko šešta ir į atkrintamąsias varžybas nepateko. Pats Valskis sezoną baigė su 8 įvarčiais. Kazakstano Premier lygoje debiutavo Karolis Laukžemis, tačiau lietuvių atstovaujama Kizilordos Kaisara ekipa namuose 2-3 nusileido Taras klubui. Laukžemis šį mačą pradėjo starto sudėti, o lietuvių klubas neįpusėjus pirmajam kelniui jau pirmavo 2-0, bet šios persvaros neišlaikė ir dar iki kelnio pabaigos varžovai įmušė 3 įvarčius. Pats Laukžemis 34 minutę gavo geltoną kortelę, o aikštę paliko 76 minutę. Ir paskutinysis puolėjas kapitonas Fiodoras Černychas, jo atstovaujama Baltsogės Jagiellonija čempionate negali laimėti 6 rungtynių iš eilės, todėl prieš kelias dienas atsisveikino su vyriausiuoju treneriu. Paskutinėse rungtynėse Jaga 0-1 pralaimėjo Ščesino Pogon futbolininkams. Rungtynės Jaga baigė be 2 pašalintų žaidėjų. Černychas žaidė nuo 64 minutės, jo komanda turnyre tik 12. Štai šie ką tik mūsų apkalbėti futbolininkai kartu su A lygoje žaidžiančiais Ignu Driomovu, Egidijumi Vaitkūnu, Sauliumi Mikoliūnu, Marku Beneta, Martynu Dapkumi, Tautvidu Eliošiumi, Gretu Sirgedu ir Pauliumi Golubicku pabandys siekti sensacijos pasaulio čempionato atrankoje. Ačiū visiems už dėmesį, jei patiko, leiskite apie tai žinoti spausdami patinka. Šįsik tiek, iki.